Sveiki, žmogus visada norėjo skraidyti. Vilniuje, šalia Litexpo parodų rūmų, entuziastai vakarai skraido su dronais. Elektronikos miniatiūrizacija ir masinė gamyba taip atpigino skraidyklės, kad jos tapo prieinamos beveik kiekvienam. Po darbų susirinkę vyrai organizuoja dronų varžybas. Pažiūrėkime, koks tai užsiėmimas. Iš tiesų tai čia kaip važiavimas dviračiu. Iš pradžių sunku ir atrodo neįmanoma, paskui kažkas pavyksta. Paskui vyksta toks persilaužimas, kad jau valdymas kaip ir aiškus, o toliau iki tobulybės, tai turbūt dar niekas nėra pasiekę. Čia netgi ne Lietuvoje apskritai pasauliniu mastu. Paško vėjas, ką? Tai ir vėjas, ir prokai. Sveiki, aš esu Vytautas, aš esu dabar Vilniaus universiteto dėstytojas, taip pat stengiuosi užbaigti doktorantūros studijas ten ir visai neseniai susidomėjau vat, tokių lenktyninių kopterių lenktynėmis. Pirmą entuziastą, tokį Paulių Vėželį, susitikau tada, kai skraidžiau tiesiog vienas pievoje, pamečiau savo kopterį, jisai buvo pametęs savo kopterį, jisai surado mano kopterį, tada kartu suradom jo kopterį ir pradėjom burti daugiau žmonių, sukūrėm Facebook'e grupę, dabar jau ta Facebook'o grupė per 3 mėnesius perko apie 400 narių. Grupė vadinasi Drone Racing Lietuva. Šiuo metu, tai čia matot, vyksta treniruotė. Šiaip Lietuvoje buvo turbūt pirmos oficialios tokios varžybos surengtos. Pasauliniu mastu šiais metais 2016 buvo pirmas pasaulio čempionatas, kuris vyko Dubajuje. Ir ten buvo prizinis fondas 1 milijonas amerikietiškų dolerių. Ir pirmoji vieta laimėjo 15-metis britas, laimėjo 250 tūkstančių dolerių. Tai čia buvo pirmas oficialus pasaulio čempionatas. Taip, realiai galima tą droną į dvi sistemas išskirstyti. Viena sistema tai yra skrydžio kontroleris, varikliai, variklių greičių reguliatorius. Kita sistema tai yra video kamera, video siųstuvas, antena. Dabar šitie dronai yra skrendami anglišką santrumpą FPV, taip pat kaip FPV žaidimai, First Person View. Taip pat mes irgi iš pirmo asmens perspektyvos skrendam su šitais dronais ir užsidėję specialius akinius. Kameros perduoda analoginį vaizdą. Analoginis vaizdas naudojamas dėl to, kad būtų kuo mažesnis vėlavimas. Su šitom kamerom ir su šita vaizdo sistema gaunama apie 20 milisekundžių, kas taip žiūrint jau yra nelabai pastebima žmogaus akiai. O koks greitis? Greitis iš tiesų taip niekada nematavom per daug, bet apie 100 km per valandą galima pasiekti su tokiu gan standartiniu rinkiniu. Daugiau 100 mylių per valandą pasiekia, bet jau ten reikia pasistengti ir specialiai tam skirtus komponentus panaudoti. Taip, čia turbūt esmė tokia yra, kad mes negalime nusipirkti aparato, kuris skristų gerai ir su juo laimėt. Dabar reikia jį pačiam susikonstruoti. Galim nusipirkti variklius, galim nusipirkti rėmą, galim skrydžio kontrolerį, bet viską susirinkti reikia pačiam. Reikia programinį įrangą suderinti pačiam ir tokiu būdu tik tai įmanoma kažką laimėti. Tai nebereikalo ir tame pačiame Dubajuje dar buvo skirtas prizas, jei teisingai pamenu, 100 tūkstančių dolerių už geriausią drono konstrukciją, už geriausią techninę įrangą. Tie dronai, su kurie žmonės filmuoja, turi daug visokių papildomų sistemų, kurios padeda stabilizuoti droną. Tai yra GPS, tai yra akcelerometras, kuris jaučia žemės trauką ir droną pastato taip, kad jisai būtų propeleriais į viršų. Mes skrendam su vieninteliu sensorium giroskopu, reiškia mes jam tiesiog duodam komandą, kokiu greičiu suktis aplink kurią nors ašį. Dronas nežino nei viršaus, nei apačios, jam visiškai nesvarbu, mes galim taip pat sėkmingai skristi apsivertę, kaip ir atsivertę reikiamą pusę. O taip, visas valdymas priklauso nuo piloto ir dar kas įdomu, kad mes neduodam dronui komandą suki į dešinę, suki į kairę, mes jam duodam komandą suktis aplink savo vieną ar tai kitą ašį ir pavyzdžiui, norint padaryti gražų posūkį, reikia naudoti visas tris ašis trimatėje erdvėje ir dar plius valdyti akceleratorių. Ar tiesa, kad šioje pievoje yra pamesti keli dronai? Šį sezoną 2 dronai buvo visiškai pamesti. Buvo pamestų keletą dronų, kur reikėjo taip ilgokai paieškot. Buvo pamesta, kad reikėjo kitą dieną, tik tai atsirado.
Buvo pamesta baterijų, kamerų, daug ko buvo pamesta. Galvojau, kad 4 nelūžta, dar niekada nebuvau sulaužęs 4 mm anglies pluošto rankos. Ir paskutinis klausimas, kaip yra dėl saugumo? Ar reikia kažkokių leidimų norint skraidyti? Ar gali skristi virš žmonių? Ir tiesiog, ar buvo pasitaikę pavojingų situacijų? Kol kas tai yra labai, kadangi naujas dalykas, tai tie saugumo tokie standartai iki galo nėra išgrįninti, bet yra tokios bendros bepiločių orlaivių naudojimo taisyklės, kad reikia skristi 50 metrų nuo pastatų, 50 metrų nuo žmonių. Negalima skristi prie oro uosto. Na, reikia tiesiog turėti sveiką protą ir nepataikyti draugų į galvą su dronu.